Koronavirusas jau palietė visų mūsų gyvenimą. Ar privalomų namų karantinu, ar atšauktomis pamokomis, ar prarastų darbų, ar subliuškusiais kelionių planais, ar pasikeitusių režimu, vienaip ar kitaip mes tapome šio nematomo karo aukomis. Kiekviename mūšyje yra patartina, kuo geriau žinoti savo priešininką. Tad kas iš tikrųjų yra tas SARS-CoV-2 virusas ir kas iš tikrųjų vyksta, kai juo užsikrečia žmogus? Pradėkime nuo pagrindų. Pats virusas tai yra apvalkalas aplink genetinę medžiagą ir kelis baltymus. Galima sakyti, kad jis net nėra gyvas. Virusai dauginasi tik patekę į gyvas ląsteles. SARS-CoV-2 virusas arba tiesiog koronavirusas plinta daugiausia lašeliniu būdu. Žmonėms kosint, čiaudint ar palietus sergantį asmenį bei vėliau savo veidą, pavyzdžiui, pasitrynus akį ar nosį. Taip pat galimas plitimas ir per paviršius. Tačiau vis dar nėra tiksliai aišku, kiek ilgai virusas išlieka pavojingas ant jų. Žmogui užsikrėtus, virusas pradeda savo kelionę ir keliauja gilyn į kūną. Jo kelionės tikslai yra žarnynas, blužnis ir plaučiai, kuris gali sukelti stipriausią poveikį. Kitų organų jis neliečia. Vos keli koronavirusai gali sukelti dramatišką situaciją. Plaučių vidų dengia milijardai epitelio ląstelių. Šios ląstelės yra mūsų kūno sieninės ląstelės, dengiančios organus ir gleivinę, kurios tik ir laukia būti infekuotos. Koronavirusas susijungia su tam tikru receptoriumi aukos ląstelės membranoje, lyg raktas su spina, ir įleidžia savo genetinę medžiagą į sveiką ląstelę, kuri nebežino, kas vyksta, vykdo naujasias instrukcijas, kurios yra gana paprastos, kompiuterio terminais kalbant, copy-paste. Ląstelė vis labiau užsipildo viruso kopijomis, kol pasiekus lūžio tašką gauna galutinį nurodymą – susinaikink. Ląstelė tarytum ištešta, paleisdama naujasias koronaviruso daleles užkrėsti kitų ląstelių. Užkrėstų ląstelių skaičius auga eksponentiškai. Praėjus apie 10 dienų, milijonai ląstelių būna užkrėstos ir milijardai virusų pasklinda plaučiuose. Virusas kol kas nesukėlė pernelyg didelės žalos, tačiau dabar jis užsiundys ant mūsų tikrai žvėrį – mūsų pačių imuninę sistemą. Nors imuninė sistema yra skirta apsaugoti, ji gali būti ganėtinai pavojinga mums patiems ir turi būti griežtai reguliuojama. Imuniniai sistemai pasiuntus aibę ląstelių į plaučius kovai su virusu, koronavirusas užkrečia kai kurias imuninės ląsteles ir sukelia sumaištį. Ląstelės neturi nei akių, nei ausų. Jos bendrauja daugiausia per mažus informaciją perduodančius baltymus, vadinamus citokinais. Šie baltymai kontroliuoja beveik kiekvieną svarbią imuninę reakciją. Koronavirusas paveikia užkrėstas imuninės ląsteles ir jos, tam tikrą prasme, ima rėkti kaip išprotėjusios. Visa imuninė sistema kyla į beatodarišką kovą ir siunčia daug daugiau kareivių nei turėtų, švaistydama savo resursus ir sukeldama žalą. Du ląstelių tipai pridaro daugiausia žalos. Pirmieji yra neutrofilai, kurių specialybė – žudyti, įskaitant mūsų ląsteles. Tūkstančiai jų vos pasirodę pradeda leisti į aplinką fermentus, kurie sunaikina tiek pat draugų, kiek ir priešų. Kitas svarbus praradusių kontrolę ląstelių tipas yra citotoksinai T – limfocitai, kurie nurodo užkrėstoms ląstelėms susinaikinti. Kadangi jie yra sutrikę, jie liepia susinaikinti ir sveikoms ląstelėms. Kuo daugiau imuninių ląstelių atvyksta, tuo daugiau žalos jos daro ir tuo daugiau sunaikinama sveiko plaučių audinių. Tuomet pacientą pradeda kamuoti dusulys, nuo ko dažnai ir miršta koronaviruso aukos, nesulaukusios medikų pagalbos. Žala gali būti tokia didelė, kad net pacientui pasveikus išliktų negrįžtamų plaučių pažeidimų ir susijusių negalių. Dauguma atvejų imuninė sistema iš lėto atgauna kontrolę. Ji išžudo užkrėstas ląsteles, išgaudo virusus, bandančius užkrėsti kitas ląsteles ir išvalo mūšio lauką. Prasideda atsistatymas. Dauguma koronavirusu užsikrėtusių žmonių persirgs pasireiškiant palyginti lengviems simptomams. Tačiau apie 10-20% atvejų taps sunkiais ar net kritiniais. Sunkiausiais atvejais milijonai epitelio ląstelių žūva. Taip sunaikinamas plaučių apsauginis sluoksnis. Tokiu atveju alveolės, maži oro maišeliai, per kuriuos kvepuojame, gali būti užkrėstos bakterijomis, kurių paprastai nebijome.
pacientams prasideda pneumonija, plaučių uždegimas. Savarankiškas kvepavimas tampa sunkus ar net neįmanomas. Gyvybei palaikyti būtini plaučių ventiliacijos aparatai. Daugiausia nuo koronaviruso miršta vyresni nei 60 metų senjorai, kurie turėjo papildomų ligų. Jų imuninė sistema jau savaitės kovėsi iš visų jėgų su koronavirusu ir pagamino milijonus antivirusinių ginklų. Tūkstančiams bakterijų sparčiai besidauginant, imuninė sistema nebeturi jėgų priešintis. Bakterijos patenka į kraujo sistemą ir pasklinda po visą kūną. Tada mirtis tampa labai tikėtina. Koronavirusą nėra lengva greitai identifikuoti, kadangi pirmieji simptomai nuo užsikrėtimo pasireiškia vidutiniškai tik po 5-6 dienų, o kai kuriems iš viso niekada gali nepasireikšti. Tai ir yra baisiausia. Žmogus to net nesuvokdamas, virusą gali platinti kitiems rizikos grupėje priklausantiems asmenims bei taip juos pražudyti. Dabartinė prognozė Lietuvai nieko gero nežada. Pandemija dar tik įsibėgėja, o savo piką su bent 7 tūkstančiais infekuotų turėtų pasiekti tik gegužės pradžioje. Matematinis modelis atokvėpio pradžią rodo birželio mėnesį. SARS-CoV-2 viruso plitimo nebeįmanoma sustabdyti, bet mes vis dar galime tai sulėtinti, kad turėtume kuo mažiau aukų. Jeigu pandemijai leisime jungti vis aukštesnės pavaras be jokių stabdžių, tai Lietuvos sveikatos apsaugos sistema ištiks krachas. Tokiu atveju nebeužteks pakankamai išteklių, svarbios įrangos, tokios kaip plaučių ventiliatoriai, apsaugos priemonių, intensyvios terapijos lovų, trūks medikų, kurių dalis iš rikiuotės iškris patys susikrėtę virusų, o likusiems gydytojams teks priimti siaubingus gyvybės ar mirties sprendimus, kuriuos žmonės gydyti, kuriuos ne. Mirčių skaičius tokio scenarijaus atveju ženkliai išauktų. Taip nutiko Italijoje, Ispanijoje bei Irane. Siekiant to išvengti, pasaulis, o tai reiškia mus visus, turi daryti visą, kas įmanoma, kad pandemija taptų lėta. Pandemija gali būti sulėtinama tinkamu atsaku. Ypač tai svarbu ankstyvojoje fazėje. Kad visi susirgusieji galėtų būti gydomi ir ligoninės niekada nebūtų perpildytos. Kadangi dar neturime vakcinos koronavirusui, privalome keisti savo socialinį elgesį, kad veiktume tarytum socialinė vakcina. Tai reiškia 2 dalykus. Pirmas – neužsikrėsti, antras – neužkrėsti kitų. Nors skamba paprastai, geriausia, ką galime padaryti, tai plauti rankas. Muilas yra galingas įrankis. Koronavirusas yra apsuptas riebaliniu apvalkalu. Muilas suskaido tos riebalus ir sunaikina virusą. Muilas taip pat padaro mūsų rankas lydžiomis ir leidžia mechaniškai pašalinti virusus nuo mūsų odos, kurie yra stipriai prie jos prilipę. Plaukime rankas taip, lyg būtume jas ką tik netyčia iki alkūnių sukišę į mėšlą. Kitas dalykas yra socialinis atstumas, kas nėra taip smagu, tačiau yra labai geras dalykas. Tai reiškia jokių apsikabinimų, jokių rankos paspaudimų. Įsivaizduokite, kaip italams buvo sunku to atsisakyti. Jeigu galėjo jie, galite ir jūs. Turime elgtis taip, lyg jau būtume viruso nešiotojais. Atsisakykime viešojo transporto. Dažniau naudokimės taksi paslaugomis arba automobilių dalijimosi programėlėmis. Venkime tarpmiestinių kelionių. Jei galime likti bei dirbti namuose, likime namuose. Siekdami apsaugoti tuos, kurie privalo išeiti ir atlikti būtinąsias funkcijas – gydytojus, parduotuvių darbuotojus, pareigūnus. Esame priklausomi nuo jų. Jie kliaujasi mumis, kad nesusirgtų. Jeigu kada nors žiūrėjome kokį veiksmo filmą ir svajojome įsikūnyti į savo herojus, dabar yra tas laikas. Būdami namuose galime tapti Bruce'ais Willis'ais, Jason'ais Statham'ais, Tom'ais Cruise'ais bei išgelbėti vyresnių žmonių gyvybės. Karantinai nėra smagi patirtis ir nėra populiarūs. Čia nėra nieko faino. Bet žiūrinti bendrą vaizdą matyti, kad tai yra labai maža kaina, kurią mes galime sumokėti. Todėl galvokime taip. Čia gal pirmas atvejis mūsų istorijoje, kai Lietuvą iš tikrųjų galime išgelbėti tiesiog gulėdami ant sofos. Pandemijos baigtis priklauso nuo to, kaip ji prasideda. Jeigu ji prasideda staigiai, stačiu kilimo šlaitu, ji baigiasi blogai. Jeigu ji prasideda lėtai, netokiu stačiu šlaitu, baigiasi pusėtinai gerai. Šiandien viskas iš tiesų yra mūsų rankose, tiesioginė ir perkeltinė to žodžio prasme. Prisidėti prie paramos medikams bei koronaviruso pasekmių Lietuvai mažinimo galime pervesdami pinigus iš šias sąskaitas. Speciali Laisvės TV sąskaita
COVID-19 pasekmių mažinimo fondas vadovaujamas Dalios Grybauskaitės. Dėkojame visiems, kurie tai jau padarė, ir likime sveiki.